Šiuo metu mes esam ką tik pasodintame sode, pasodinta, palaistyta ir reikia suformuoti vaismedžius. Jeigu sodinam rudenį, tai genim, rudenį negenim, genim sekantį pavasarį iki vegetacijos pradžios, tai maždaug kovo pabaiga, balandžio pradžia. O jeigu sodinam pavasarį, pasodinam, palaistom ir iškart genim. Negalima palikti kitiems metams. Mėgėjai kartais pirmais metais pasodina, sako, tegul prigyja, o kitais metais nugenėsiu. Labai blogai. Čia yra pasodinta 2 metukais, kurie medelinė jau pavasarį buvo trumpinti 90 cm aukštyje ir per vasarą išaugino šakeles, kurios yra ne smailių kampų, bet jų išaugimo kampas artimas stačiam kampui, tai labai gerai. Ir aiškus lyderis yra, jis ne per ilgas. Ir matom, kad viršūnėlė šakelių irgi sveikos. Tai čia vaismedis jau pakankamai gerai suformuotas medelinė. Ir čia kažko genėti šiuo metu ir nereikia. Čia matom, reikės genėti. Apatinės šakos jos horizontalesnės, aiškus lyderis, bet matom vieną konkurentą. Vieną konkurentą. Jeigu mes tai paliksim, nieko nedarysim, tai tokiu atveju ir viršūnė, ir konkurentas auks maždaug vienodai ir jie per stipriai auga, formuojasi šakos viršui ir ateityje gali ir išlūžti, nuo vaisių naštos gali išlūžti, kadangi čia jau kampas smailesnis. Tai tokiu atveju visada turi būti aiškus lyderis, o kiekviena šakelė turi būti išaugimo vietoj bent trečdaliu plonesnė. Šį čia matom, kad beveik vienodo storio. Tai tokiu atveju net ir palenkus tokią šaką, jis vis tiek veiks kaip konkurentas, kadangi beveik vienodo storio. Matom, kad čia yra pakankamai šakelių, kurios yra plonesnės, jos gerai išaugė, tai tą konkurentą drąsiai iškerpam, jo nelenkiam, nebus geras efektas. Iškerpam, bet kerpam ne ties žiedo, kaip anksčiau kirpdavom, bet kerpam nuožulniai, palikdami tokį stobrelį. Dėl ko taip nukirpom? Dėl to, kad mes ant liemens keisim šakas. Žodžiu, tai čia kaip stobrelį palikom tokį, tikimybė yra, kad iš apatinės stobrelio dalies išauks ūglis ir jis neauks į viršų, jis auks horizontaliai. Mums visada reikia, kadangi formuojam verpstės formą, vienokia ir kitokia, įvairių modifikacijų verpstės formų yra, bet tai turi būti aiškus lyderis ir šakos turi būti artimos horizontaliai padėčiai. Maždaug kaip eglutė įsivaizduojam, tai eglutė visada aiškus lyderis ir šakos beveik horizontalios. Tai ir šį čia. Tai mes nukirpam tą konkurentą ir mes norim, kad iš apačios išaukto ūglis ir jis tada auks ne aukštyn, bet horizontaliai. Mums keisim šakas ir ateity čia formuojant taip. Tai dabar matom, kad jeigu ilgos viršūnės galima truputį patrumpinti, bet tik ne per pus, bet tik truputį. Tokiu atveju, tokios jeigu ilgos šakos, tai truputį patrumpinus, jos truputį geriau pasišakoja. Ir mums ši čia jau, mes jau pakankamai gerai suformavom ir daugiau galima tą vaismedžių nieko nedaryti. Jau čia 2 net konkurentai, medelinė reiškia, nebuvo pašalinti konkurentai, ne 2, aiškus lyderis, o čia tos 2-3 šakelės, jos kaip ir gerai išaugė. Tai dabar kaip mum elgtis? Tų konkurentų atlenkimas, čia jau jie per stiprus, jie išaugė, jie beveik vienodo storio, jie vis tiek stipriai auks, jos reikia šalinti. Tai tada arba abudu pašalinam,
variantas, bet tada bus dvi žaizdos. Vienas momentas blogybė, kad dvi žaizdos, kita blogybė, kad per aukšta viršūnė, per stipriai auganti viršūnė, lyginant su greta augančiom šakom. Tokiu atveju viršūnė, jeigu labai tankiai auginam, formuojam superverpstį labai tankiai, tai tas tankiai 80 arba metras tarp augalų, tai tokiu atveju viršūnės netrumpina, bet jeigu kažkiek rečiau auginam, metras 25, pusantro metro, jeigu tarp augalų, tai jeigu viršūnė labai pabėgus aukšta, tai reiškia virš viršutinio atsišakojimo 60 cm aukštyje trumpinam, tai sprindis yra 20, 20, 40, 60, čia reikėtų trumpinti tokį viršūnę, bet šitos du pašalint. Mes pasielgsim kitaip, mes pašalinsim vieną konkurentą ir pačią viršūnę pašalinsim. Ir vietoj viršūnės paliekam konkurentą. Jis mato, jis silpniau auga, palyginus su buvusia viršūnė, 20-40, maždaug 60-70 cm, jo netrumpinam, o kai netrumpinam, čia nepriauginsim nereikalingų konkurento. Ir mums gražiai auks į viršų, čia gražiai šakosis, tokio vaismedžio irgi kitaip lankstyti nereikia, praktiškai jis jau suformuotas, tik reikės jį pririšti, ištiesinti. Čia tikrai stipresnė šaka, bet jį plonesnė už liemenį ir auga į viršų. Mes tada ir vieną, ir antrą reikėtų atlenkti į horizontalią padėtį. Tada mes darom kilputę, kadangi neturim dar kuolų, tai ryšam prie liemens, darom kilputę tokią, užrišam, užneriam ant liemens. Kadangi taip užnerėm, tai nejauks, neužryšom ant lemens, o kilputė užnerėm. Ir čia labai svarbu atlenkti. Atlenkti reikia horizontalį, kad negalima išlenkti, kažkaip čia pririšti negalima, nes čia bus vilkugliai. Reikia atlenkti horizontaliai, gražiai. Čia atlenkiam šakelę. Ir ryšim mazgą, bet jį reikia pervers. Tai šitą galą virvutės traukiam žemyn ir perverčiam. Ir perverto mazgas. Tada ryšam kilputę ir tada niekada nepasikelia į viršų. Vienas momentas, antras momentas niekada neįjauks, dėl to, kad neužveršta šakelė. Ir maždaug porą mėnesių pabus, jos užsifiksuoja, tos šakos paskui galima atrišti, nuimti, kitur panaudoti, ir jos neatsikels, jos horizontalios ir bus. Čia nulūžus, tai ją nupjaunam, čia visai nukerpam. Dabar šitas neilgos, ilgoka, ši šaka ilgoka, tai galima truputį patrumpinti, bet tik galiuką patrumpinam. Ir dabar vėl žiūrim viršūnę. 20, 40, 60 cm. Jeigu būtų labai tankiai superverpstė, tikrai netrumpintume. O duotų momentų mes ją trumpinam virš pumpuro. Ir gegužės mėnesį matysim, kad čia auga daugiau šakučių horizontalių šakelių, o po metų jis dėrės. Aiškus lyderis, bet čia labai menko šakutės, čia viena stipresnė, kitos labai menkos, nu, dvi tokios stipresnės, tai praktiškai iš jų apatinių vainikų gero nesuformuosim. Tai tokiu atveju geriau jas visai pašalinti. Ta šakas, kadangi tik pora, čia visai menkos, visai pašalinam. Ir jeigu medelinė buvo pernai nupjauta 90 cm aukštį ir vainikas formuotas, bet mums nepasisekė jau suformuoti, tai dabar paliekam dar 10-15 cm virš buvusio žaizdos ir vėl nukerpam. Tai dėl ko taip darom? Mes priversim šakotis vėl šį čia ir mes iš naujo užauginsim vainiką.
Nu, metus prarasim, bet mes gražų vainiką išauginsim, čia aišku lyderi, aiškus lyderis auks, o šį čia tada horizontalias šakas išauginam. Čia pašalinti du stiprus konkurentai. Jie pašalinti ir dar matom į viršą augantį. Galima ją pririšti, bet galima ją tiesiog paimti ir įlaužti. Pavasarį tokiu metu galima įlaužti. Tai čia per porą mėnesių čia užauks, suauks ir jį tikrai kitais metais bus derlius ir tikrai nuvaisių naštos jį nebenuluš. Jį taip horizontali ir bus, jį dar palinks daugiau, o atsikelti jie niekada neatsikels. Čia žaizda užgydo ir tai tas įlaužimas, nu, atrodytų gaila, bet žymiai greičiau dirbti. Bet tas įlaužimas turi būti atliekamas tik tai pavasarį. Jokių būdų ūglių nelaužti rūpiučių mėnesį. Matot, šalia greta du vaismedžiai. Ir čia nelankstėm, tik genėjom, čia išlankstėm, kadangi per daug aukštyn. O čia jos ilgai neauga truputį aukštyn, bet čia status kampas labai gerai. Ir išėjom iš padėties, kai koks vaismedis atitinkamai elgiamės. Ir čia gerai suformuotas dabar, ir čia gerai. Ir ateityje, kai per šios metus suformuos žiedinius pumpurus čia ir kitais metais, antrais pasodinimo metais jau tikrai derės tos šakos ir jos nuo vaisių naštos jos palinks, bet jos niekada neišluš, nes čia yra status kampas. Ir šitos mes po porą mėnesių nuimsim virvelės nuimsim ir jos bus horizontalios šakos, o kitais metais, kai derės, jos nulinks dar daugiau, bet ilgainiui jos atsities nuskinus ir bus horizontalios šakos. Ir aiškus lyderis. Ir čia auginsim dar daugiau šakų ir bus laiba verpstė. Mums labai svarbu jaunam amžiui tą apatinį vainiką padaryti horizontalų, kad jis būtų derantis, nes ant jų keisim šakas. O šį čia, kas aukščiau auga, jau ant liemens keisim. Po trijų metų mes kerpam šaką ir auginam naują ant liemens. Tai praktiškai čia 2-3 metų šakelės viršui, čia laiba verpstė bus. O šį čia pasiliks ilgesniam laikui tos šakos ir ant jų keisim šakeles, tai kurios bus 2-3 metų šakelės, kurios derės. Jeigu jos per ilgos bus, tai jos bus trumpinamos. Ties norima kryptim augančio atsišakojimo bus trumpinamos po 2-3 metų, žodžiu, bet jos nebus išpjaunamos, o ši čia bus keičiama.